kas ten gali būti. Tai dar prasau. Ta tinta valo visi. Tas pamimo lanka tik tik. Ant cielos makarelės. Jo, visiškai cielo. Aš filmuoju. Opa, ateina, žiūrėk. Tokį. Ne, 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 ne. Wow! Fucking shit. Bet tai jau tokia dydis, ne visi? Eik, na. Neįleidžia į vidų, ne? Man nėra vietos pastrokti. Gerai, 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 yra. Tuo apie tą kabinę. Husband and wife. I'll kiss it. I swear, I'll kiss it. Daryk dabar, kol dar juos nesibaigė. Bus užbaigtas filmas. Pasikelk tai. Kol... Tai ne to, ko va metu kūnio. Nu... That's sharp. Where do you put fingers on? On inside. Inside, yeah. Į vidų kišti. Just hold him by the line. Probably easiest. Fucking shit. That's 25 pounds, I think. 10 kilos, old assault. Okay, so if you will be careful. Ką prarijus? Čia iš ko suvalgė. Čia to, ko sumaitinta buvo. Čia ant tos makarelės pagalvo. Ant sielos. Jo. Sielą makarelę užkabinau ir na, ir. Viskas, metamės visi ant to dabar. Maybe just knife in the spine, and that's it. I am the pusher. But no blood. Take. Yeah, it will be. Давай, я валю по почкам ей. And I want it. Чао. Yep. That's it. I think